Sveiki, mėly draugai, prieš jūsų akis yra dar vienas įdomus egzempliorius. Ant mano stalo yra amerikietiškasis McIntosh MC2125 galios stiprintuvas, kuris buvo gaminamas nuo 1976 metų. Sveriasi netoli 30 kg, tikrai sunkus aparatas. Dėka to, kad pas jį yra net 3 transformatoriai. Išėjimo gali susituri 120 W į stereo režime arba mono režime jis gali atiduoti 240 W į 8 ohm apkrovą. Šiam padarysiu tokią trumpą apžvalgą, pasižiūrėsime, kaip jis atrodo iš vidaus, taip pat pažiūrėsime jo visus valdymo organus, apsuksime ir apžiūrėsime, kaip jis atrodo gale, bet na, iš visų pusės, sakykime taip. Na ir pradėsiu kaip visuomet nuo priekyje įsidėšiusių valdymo organų, mes matome čia įjungimo svirtelį, ją pasukus aparatas įsijungia, girdėjote su veikusia apsauginė rėlė, kuri paleido jau išėjimo akustinės sistemas, stiprintuvas veikia normaliai, mums tai indikuoja apšvietimas, kuris matosi užsižiebė žaliai, rašo, kad yra normal. Taip pat mes matome indikaciją perkrovos, tai yra limitas, čia užsižiebė ledai tuomet, kada stiprintuvas įeina į klipingą. Ir man leidžia, sakykime, sumažinti garsą, indikuoja apie tai, kad jau yra perspausta su garso reguliavimu. Tuomet, ką mes matome čia, mes matome garso reguliavimą tiek vienam, tiek kitam kanalui atskirai. Jeigu mes naudojame stereo režimu, tai galime atskirai reguliuoti kanalus. Jeigu mes naudojamės mono režimu, tai yra pajungtas, tai mes galime naudotis tik tai vieną garso reguliavimo potenciometrą ir taip pat reguliuoti gainą arba stiprinimą. Tuomet mes matome pačiu tokius vadinamus kaip kabliukus specialiai, tai pats stiprintuvas yra, na, kaip opcija, jam buvo toks medinis kabinetas, kurį jis įstatydavo. Arba galėjo būti montuojamas į kitas papildomas tas vadinamus rakus. Na, šitie mygtukai leisdavo atlaisvinti stiprintuvą tam, kad galima būtų jį ištraukti iš ar tai būtų kabinetas, ar tai būtų, sakykime, lentyna, kurią būtų sustatyti visi aparatai. Tuomet, ką mes matome čia, mes matome meter ranges, tai yra jau indikacijos pasirinkimas, mes galime pasirinkti, kad mums rodytų informaciją vatais, jeigu juda, sakykime, strėlytės, tai mes galime matyti, kiek šiuo metu yra atiduodama galios. Tai pakankamai jautrus fainas, nes yra prasideda nuo 0,0012 W ir tęsiasi net iki 120, tai sakykime, jeigu mes klausimės ganėtinai silpną garsą, tai mes vis tiek galime matyti judančias strėlytės, kas yra faina. Toliau yra funkcija hold, kuri palieka pikose tik tai sustojusias strėlytės, jeigu yra paduodamas didelis amplitudės signalas, jisai ties tą vietą sustoja iki sekančio, kuris jau jį aplenks, sakykime taip. Tuomet galima perjungti decibelus, mes matome užsižiebę decibelų indikaciją, tai yra trys jautrumo lygiai, yra nuo minus 20 decibelų, nuo minus 10 decibelų, na ir nuo 0. Tai jeigu mes klausomės tyliai, negarsiai, tai yra patartina nusistatyti minus 20 decibelų, tai reiškia, kad bus pakankamai jautri indikacija ir rodys mums judančios strėlytės. Na, jeigu mes klausomės truputėlį garsiau, jau reikėtų mažinti indikacijos jautrumą. Na, ir jeigu mes darome diskoteką, tai paliekame 0 decibelų. Kas toliau? Toliau mes galime jungti arba išjungti garsiakalbius. Šito jungikliu yra išjungiama ar jungiama realė. Na, ir taip pat mes turime ausinių lizdą. Tai štai taip atrodo šis stiprintuvas iš priekį. Mes matome tokią dekoratyvinę panelę metalo. Gražiai gana įkomponuota atrodo, labai fainiai, tas apšvietimas taip pat atrodo labai jauk ir dailiai. Pati panelė, tai yra McIntosh visą laiką kaip vizitinė kortelė, yra iš stiklo, kurio galinės dalies yra atspausdinta, na, šilkografijos, sakykime, atliktas jau tas visos informacijos atvaizdavimas. Mes matome, kad čia šiek tiek yra jau nusilupę dažai iš vidinės pusės nuo ausinių lizdo, aš spėrėjau ausinių lizdą, tai sakykime, ant tiesioginio šviesos, tai matosi pakankamai gerai. Na, patraukusia truputėlį šoną, tai toks jau piškai dingsta tas efektas. Tai va, viršuje mes matome 3 transformatorius, tai aš galbūt pakelsiu truputėlį kamerą, parodysiu jums, kaip jis atrodo iš viršaus ir galbūt mums pavyks pasižiūrėti, kaip atrodo po dekoratyviniam panelėm aparatas. Na, štai taip, draugai, atrodo viršutinė dalis McIntosh MC2025.
mes matome četris transformatorius, vienas iš jų yra maitinimo transformatorius, su netgi pajungimo schema, mes matome pirminės apijos, pas mus yra dvi netgi, tikėtina, kad jos yra po 120 voltų, tai jas sujungus galima pajungti 240 voltų maitinimą, taip pat mes matome išėjime yra dvi antrinės apijos 60 voltų 10 amperų ir viena antrinė apija 5,3 voltų 3 amperų. Tuomet mes šonuose matome jau išėjimo transformatorius, audio išėjimo transformatorius. Tai nėra izoliuojančio tipo transformatoriai, mes matome, kad įėjimas yra ant tos pačios apijos kaip ir išėjimas. Yra galimybė pajungti varžas nuo 2 ohmų iki 16 ohmų. Vat toks vat yra sprendimas padarytas, gan toks neįprastai sutinkamas, bet fainas, visai smagu. Tuomet, ką mes matome, yra 4 radiatoriai atskiriant, kurių yra pritvirtinti išėjimo tranzistoriai. Mes čia turime po 3 į kiekvieną, tai iš viso yra 6 į vienoj pusėj, 6 į kitoj pusėj. Turime maitinimo filtruojančius kondensatorius po 10 000 mikrofaradų kiekvienas, tai vieną ir kitą petį mes turim po 20 000 mikrofaradų, pakankamai nemaža talpa. Tuoj nukelsiu dar dangtį, kaip tik esu jau paruošęs atsukęs, mes matote užrašai apie iškreipimų lygį, apie, sakykime, galios reitingą, na ir likusi kita informacija. Kelsiai padėsiu į šoną. Ką mes toliau matome čia? Mes matome čia atskirai esančias plokštės, kurias galima išimti, jos į tokius soketus įsideda. Tai čia pas mus yra indikatoriams skirta plokštė, kuri, sakykime, mums gali parodyti, na, leidžia diferencijuoti ir rodyti signalą, ar tai būtų decibelais, ar tai būtų vatais. Matosi paderinimo, kaip tik rezistoriai yra, sakykime, išstatyti tinkamoms vertėms. Tai vėlgi čia mes matome elektrinius kondensatorius Rudensteino, taip pat Nichicon, na ir čia Matsušitos. Ir taip pat Rudensteino mes matome plevilinius kondensatorius. Įdėkime į savo vietą. Šitą plokštę, kitos plokštės taip pat netrauks, nes matosi, kad yra pritvirtintas dar papildomas lankščio jungtis, kuri gali būti trapi, ja, sakykime, išimus ir įdėjus daug kartų. Tai paliksiu jį tiesiog taip. Čia yra maitinimo blokas, kuris yra surinktas specialiai maitinti sakykime, kitus komponentus. Tuomet mes matome čia talpinamas LED lemputės, kurios apšviečia. Čia tokie kaip ir ekranai, kurie atspindi, sakykime, šviesą, ten viduje yra lemputės, kurios apšviečia skalės pačios, na ir kiti, sakykime, indikaciniai irgi plokštės su indikaciniais lemputėm. Nu, taip atrodo jisai iš vidaus. Daugiau čia kaip ir nieko nėra, galima sudėti jį atgal. Nu ką, toks vat yra ir vaizdas jo, nes kažkaip net mano antroji pusė klausė, sako, ar čia jisai surinktas, ar čia jisai yra išrinktas, na, tai galbūt dėl to yra papildomai siūlomas, kaip papildoma opcija, dar ir medinės kabinetas, į kurį įsistato pats šis stiprintuvas, kad, na, atrodo, tu toks kaip užbaigtas, ne, visiškai gaminys. Na, nors man tiesą pasakius, atvirai toks vaizdas jo patinka daug labiau, negu jisai būtų kabinete. Tai vat, to pasižiūrėsime, kaip atrodo jisai iš apačios. Na, štai taip atrodo MC2125 McIntosh galios stiprintuvo vidus, apatinė dalyje nukėlus dengti. Pasižiūrėkime truputėlį iš arčiau, kaip viskas čia atrodo. Tai mes matome čia toks skydas, kuris dengia maitinimo transformatorių. Šalia jo iš vienos ir iš kitos yra pusės taip vadinamas stiprintuvo driverio plokštės, kurios yra surinktas schemos leidžiančios valdyti galios tranzistorius, kurie yra išdėstyti atskirai ant radiatorių. Čia mes matome du atskirus radiatorius tiek vienoje, tiek kitoje pusėje, ant kurių yra po 3 tranzistorius kompanijos RCA. Naudojamas yra komplementarinės poros, matėsi, nežinau, ar matysis čia dabar jums, pabandysiu pašviesti kažkaip. Nu, at vienai pusėje matėsi su mėlyna markiruotė, kitoje pusėje su raudona RC.
Tuomet mes matome, čia yra termo jungiklis, kuris yra net, na, ne taip pat kad prisuktas, bet priknėlytas jau tiesiai prie radiatorius, tai paprastai jo pakeisti neišės, jo reikės tokius vandalizmo imtis, norint jį, sakykime, pakeisti arba pašalinti. Tai lygiai taip pat yra ir kitoje pusėje, mes matome atskirai, tai radiatoriai yra. Bendroje sumoje mes turime V12, nes tiek vienoje, tiek kitoje pusėje yra po 6 tranzistorius galės. Toliau mes matome per viduriuką, čia yra terminalai, kur prisisuka maitinimo filtruojantis kondensatoriai didelės talpos, kurį matosi išorėje. Taip pat čia yra diodinis tiltelis, taip vadinama full bridge rectifier. Tuomet yra akustinių sistemų relė, kurie jungia arba atjungia akustinių sistemas, tai pasirenkat. Na, patys terminalai, į kuriuos ateina laidai jau tiesiai iš išėjimo transformatorių. Išėjimo transformatoriai slepiasi po būtent stiprintuvo driverio schemomis. Pasižiūrėkime atidžiau komplektuojančios šių galios stiprintuvo driverio. Tai mes matome Rudišteino bikilitiniai kondensatoriai, elektrolitiniai, štai pat matome Nichicon porą elektrolitinių kondensatorių ir Matsushita oranžiniai tokie kondensatoriai elektrolitiniai. Skirtumas bikilitinių nuo aliumininių yra akivaizdus, nes vietoje aliumininės, sakykime, talpos, ne, kur yra patalpintas visa ta plėvelė su dielektriku, dengia būtent aliuminio balonas, o čia yra jau bikilito, tai yra plastiko tokio balonas, kur yra patalpintas jau, sakykime, tie visi kondensatoriaus viduriai su elektrolitu. Taip pat mes matome, čia yra operacinis stiprintuvas, tai stiprintuvo schema yra, būtent driverio schema yra surinkta ne tik tai ant diskaičių komponentų, bet tuo pačiu metu ir padeda ir operacinis stiprintuvas. Taip pat mes matome su paauksuotais išvadais Motorola's tranzistorius. Čia greičiausiai bus sidabruotas, koks nes matosi, kad jau toks apsinešęs yra kaip sidabriui būdingom tokiam apnašom. Na ir kiti signalo tranzistoriai. Motorola's matosi, kad yra specialiai parinktinis, yra galbūt jas nudažytas, specialiai tokia spalva. Galima sakyti, kad specialiai atrinkti ir sumarkiruoti. Na, ta pati situacija yra ir kitam driverio borde, tai mes matome čia polietileniai dar plėveliniai kondensatoriai yra, taip pat plėveliniai kondensatoriai čia yra. Va taip pat atrodo čia. Einam truputėlį žemiau, mes matome čia jungiklius, čia yra Alpso CSA tipo jungiklis. Taip pat Alpso potenciometras reguliuoti vienam kanalui arba kitam kanalui garso lygį. Čia mes matome tuomet lempučių terminalai, kur galima tiesiog įdėti lemputės ir su tokiam yra kaukės tokios, taip vadinamas, popierinės tokios, na, kaip iš kartono padarytas, kad, sakykime, šviesa nesiskleistų kažkur tik kitur, nes principas apšviesti visą panelę, ta gražia tokia pirminė McIntosh spalva. Matosi, kad visi laidai, viskas yra tvarkingai išdėlioti ir nėra, kad bet kaip yra susukti ir čia ir numesti, o tiesiog tvarkingai išdėliota, sutvirtinti jis, čia toks pakankamai gražus yra menžimantas pačių laidų viduje. Va taip atrodo jo vidus. Tiesi dar va, tai yra galėtinis jungiklis, kuris leidžia pasirinkti, norime, sakykime, indikacijos būdą, stebėti indikacijos būdą decibelais ar vatais. Vat. Tai štai taip atrodo, jisai iš vidaus. Tiesi dar čia specialios yra tokios tvirtinimo elementai, kurie leidžia stiprintuvą įdėti, atlaisvinti, tai yra užfiksuoti tokiam vadinamam mediniam kabinete, jisai dar sustato papildomą opciją yra. Va, čia yra specialus tokie štiftai, kurie atleidžia, na, releasiną, sakykime, ne, patys stiprintuvą, kad galima būtų ištraukti jį iš medinio kabineto. O taip pat. Na, už tai taip atrodo McIntosh MC2025 galinė dalis. Kaip matosi, čia yra tai išėjimo terminalai, akustinių sistemų pajungimai, kairės ir dešinės pusės išėjimo, tai mes matome command, taip vadinamą netvirtimą, tai yra atstoja kaip mums kaip minusą, ne, ir jau galimybę pasirinkti atskirai norimo impedanso apkrovas, tai čia būtų 2 ohmų, 4 ohmų, 8 ohmų, 16, tai pasirinktinai. Taip, jungiant
na taip, vieną arba kitą akustinę sistemą. Toliau mes matome čia maitinimo laidas, kuris yra paduodama 220 V, taip pat gali būti papildomai maitinimas kitas šaltinis pajungtas į šį lizdą. Matome saugiklį dėžutę, kuri yra saugiklis 8 amperų. Tuomet mes matome režimus, gali įsiveikti power guardą, taip vadinamas normaliam, arba nenaudojant power guardą. Toliau, atsiprašau, stereo modą galima pasirinkti ar stiprintuvą naudoti kaip stereo režime, arba naudoti kaip mono režime. Jeigu mes naudojame stereo režime, tai šalia yra terminalai leidžiantis pajungti left and right įėjimo terminalus. Na, jeigu mes naudojame mono režimą, tai mums leidžia naudoti tik tai vieną įėjimo terminalą. Mes matome, tai yra R ir skliaustelėse parašyta mono. Šalia yra dar jungiklis leidžiantis pasirinkti jautrumą įėjimo signalą, tai gali būti 0,75 V piktų įėjimo jautrumo amplitudės, na, arba 2,5 V piktų, iš esmės yra naudojamas dažniausiai maždaug 2,5 V piktų, nes, na, didžioji dalis, sakykime, CD grotuvų ar panašių prietaisų turi maždaug nuo 1 V iki 2 V piktų, ir tais atvejais 3 V net piktų turi išėjimo amplitudės. Tai va, taip atrodo jisai iš galo, tikiuosi video jums patiko, jeigu turite kažkokių tai komentarų, tikrai nesivaržykite ir palikite, visada yra smagu sulaukti ir gauti tokį atbulinį ryšį iš jūsų, tai kol kas sakau tiek, iki sekančio karto ir iki sekančio įdomus aparato apžvalgos, saugokite save ir iki. It's beautiful.